Šiauliai. Bendruoju pagalbos telefonu pranešta apie daugiabutyje siautėjantį ginkluotą senjorą. Netrukus gauta papildoma informacija, kad vyras peiliu sužeidė koją kitam piliečiui. Pagalbos centras nurodė, kad Neregistruotų šaunamojų ginklų ir peiliais mojuojantis vyras verčia pareigūnus papildomai pasiruošti. Jie skubiai velkasi neperšaunamas liemenes. Pasiima specialiai savyginai ir šturmui skirtas priemonės. Atvykusius pareigūnus pasitinka sutrikęs ir susinervinęs vyriškis, negalintis patekti į daugiabučio laiptinę. Jis ragina policininkus kuo greičiau ateiti. Laiptinėje ginkluotas revolveriu ir plaktuku siautėje žilagalvis vyras. Nieko nepadėsi, o jūs padėkit ginklus. O jei ne, tai šausiu to jau fium, čia šoviau trišuvis, mane nuverka, nuplėšia duris, į vaspyną sugadina. Gerai. Aš neišaukčiu. Aikit viršininkui pasakyti. Gerai, pasišnekėt, aš nuplėšiu. Aš eidu prieš gaisrinį, tik atsikėliu, mane sužeidė, mėlynė jau yra. Gerai, išsiaiškinsiu, būtų padėkit ginklą, džemas. Ginklą jau ištrūka, net išplėšia tą viršuvą ir aš trišuvis iššoviau. Padėkit dabar, Parodim dokumentą. Čia policija. Į pareigūnų reikalavimų senjoras nereaguoja. Jo agresija kyla. Mojuojant ginklais, dialogas neįmanomas. Svarbiausias tikslas – maksimaliai išvengti aplinkinių ir paties senjoro sužalojimo. Netrukus laidoje. Nieko nepadėsi, o jūs padėkit ginklus. O jei ne, tai šausiu to jau. Mes dėl to. Prasidėjo kaimynų terorizavimu, baigėsi spec pajėgų atakavimu. Mes ginklus, sakiau. Dalyskit čia. Į pareigūnų reikalavimų senjoras nereaguoja. Jo agresija kyla. Mojuojant ginklais, dialogas neįmanomas. Na, policija, aš policija man priklauso. Prieš gaisrinę perėti paleista policija visą jau. Derybų įkarštyje prasiveria durys ir pasirodo žavi moteris rožiniu chalatėliu. Būtų komedija, jei ne ginklas vyriškio rankoje. Norėjo susprogdinti tą namą, kai dabar šliesa palika, o jau čia pakištas minas po tą senai. 12 valandą atvažiuos policininkas čia su motociklu. Jis čia pastato motociklą tam garaže ir 12 valandą pasikeis jie, kur važiuoja mašinas gaudyti. Jau nebe Lietuva yra, o nebe Rusija. O jūs, policininkai, būsit persekiot, jau paleisti visi. Yra Landsbergis iš Vilniaus paskambina ir padavė popieriuką, nes nuo savybė jau yra. Jau vadujas va išvedė iš tos pusės. Kaimynų įsikišimas į konfliktą gali išprovokuoti senjoro agresiją. Mėlynė yra Žamosikė, čia yra valstybės visų muziejus yra, čia nebūtas yra. Tai jau jie prieš, jau spinikė, jau atidavė už tos. O man pas mane yra jau sunumeruota, jau atiduota ekspertizei. Jau yra popieriuk skraustis, jau tai išvažiavo, jau baudus neko. O čia už viršaus, tai dovanojau dar. Dėkite, dabar tą ginką padėkite.
Kaimynai praneša, kad kitame bute yra peiliu perdurtas žmogus. Jam nedelsiant reikalinga medikų pagalba. Pasąmonės rautas mašina įtampą. Todėl pareigūnas nesikiša, kantriai laukdamas tinkamo momento reaguoti. Policininkas jau 100 kart galėjo panaudoti šaunamą į ginklą, bet visi žinome, kaip atrodytų laikraščių antraštės kitą rytą. Parodysi, tu jau nebedirbi, policija. Gerai, nedirbi. Jau viskas. Galim pramiai pasiskalbėti. Jau priešgaisrinė už... Vom vaikį priešgaisrinę paskambysi man čia. Aš einu greitai. Pradžiai, pabėgit ginklą pasikalbėti. Visi, o čia aš tris šūlius iššoviu. Įtariamasis nesileidžia perkalbamas ir itin pavojingai mojuoja šaunamojų ginklų. Pareigūnai nusprendžia panaudoti elektroimpulsinį prietaisą. Šūviai nuskamba vienas paskui kitą, nes tazeris nesuveikė. Senolio striukė prikimšta visokiausio metalinio šlamšto, į kurį ir atsimušė tazerio strėlė. Pareigūnai atsitraukia, įtariamasis pereina į puolimą. Tazerio strėlė šį kartą atsimuša į piniginę. Užstringa vyriškio revolveris, turbūt tai jį išgelbėjo nuo pareigūnų šūvių koviniais ginklais. Įtariamasis nedelsant sulaikomas. Čia aš valstybės buvau. Pareigūnai fiksuoja ir surenka visus nusikaltimo įrodymus. Medikai skubiai apžiūri peiliu į koją padurtą žmogų. Aš kaimynkom dovanuoju, dabar jau viskas. Gerai, su jom susitaikėm. Gerai, visi. Traukėlės jūs nuko man. Ai, gerai, taip pat. Aš koja, ai, matėjau. Vyrai, paimti. Greitąją, dėkit. Numušo. Negreitai atvažiavo manės, aš paskambinau paimti. Ja. Greitoju, praneškit, kad mane paėmė policija. Vyra, nesipykim, iškriautim. Reikia džiapurė, viską sumesk, reikia tau žviliombuoti. Čia yra visi dokumentai, čia yra apdovanojimai, man pavogė dėžutę visą, užblimbuotą visą tuštę, jau rytoj iš jums rytą. O gerai, nebeskit, man rojėtus kaudų, takoja, nudaužė, kita. Ja. Medikai į ligoninę gabens peiliu sužalotą senolio kaimyną. Tuo tarpu gretimo būto gyventoja pasakoja, kad grasinimai susidoroti su visais netilo jau porą dienų. Va tas senis, jūs pradėjo čia šaudyt kaip
Jis apgrasina čia prieš porą dienų, kad atsuks dujas, susprogdins visą, nu, ta prasme, visą namą. Ir kaip galima su tokiu gyventi, sakau, vieną kartą padarysiu tvarką. Galvoju, kad čia visi kaimynai ir prieš tą senį gimę, galvoju, nu senuks. Bet aš ką pablūdau, jis čia pradėjo vadovauti, sako, mašinas čia bus išvarytas, jisai savo tvarką varo ir viskas. Įtariamojo bute aptinkamas durklas, kuriuo tą vakarą į koją buvo sužalotas kaimynas. Nutilus šūviams, iš savo būtų išėję namo gyventojai tvirtina, jog seniai kenčia neprognozuojama senjoro elgesį ir grėsmingų konfliktų būta ne vieno. Vaikas mėgas, sakau, galit jūs užsikiauti, dėduk, tu senuk, nu kaip aš jį nevadinsiu, nes man netėtis mėg, svetims. Jisai su peiliu tam priešais kažkaip. Jis su peiliu man sužalto į mane grasina. No. Pasėmė šaltą. Ir daugiau, mano brolis, sakau, šauk, sakau, mano brolis čia stovėjo, aš čia stovėjau. Mano brolis stovėjo telefoną. Ir jis su to peiliu per telefoną. Mano brolis biškiai, gal nežinau, pastumė jį. Taip, čia va. Jis pastumė jį. Nu ir jis, broli, man tarkojas. Aš net nepastebėjau, jis įėjo šlapčiumų šlapodams. Ne, aš dar... Ir viskas. Na, aš turiu, nu, ką turiu žinoti, mes jie turėjai, mes neikia. Čia, kaip pasiekia. Čia, kaip pušį gaudinę. Kovinis ar dujinis įtariamojo ginklas nustatys policijos ekspertai. Žymės. Ir kimbi yra keli šiandien, šiks tik... Taip, šaudė kiek ir kimbi. Jis lūkė vašia, po papėlį vašia. Va, su tuo šautu, va, šaudė. Į mane nusitaikė, sakė, aš tai nušausiu, sakau, šautu, aš nebėjau. Mano brolė per telefoną, mano brolė stipiškai pastumė, jis perkoja. Bet aš nepastebėjau, kaip perkoja sudavė. Jei išslūkštė ir galvojo, kas jis atsitiko? Nevaldomo charakterio vyriškis bandydavo name ir kieme įvesti savo tvarką. Kaimynai galėjo rinktis, pritarti arba slėptis. Klykiantį poną pareigūnai pristato į policijos komisariatą. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas.